mėnesį laiko aš praleidau Torre Viejoje, tai yra toksai kurortinis miestelis Alicantės regione. Ir kadangi aš nebevyksiu į Maroką, tai turėjau mėnesį laiko sugalvoti, ką aš vyksiu toliau. Ir pirmą savaitę, tiesą sakant, aš tiesiog tvarkiausi teisinius reikalus. Antrą savaitę aš atšaukinėjau Maroko dalykėlius ir ilsėjausi, nes mano stresas įvairiausiais būdais išeidinėjo iš kūno ir man tiesiog reikėjo ilsėtis, atsigaudinėti ir miegoti. Ir trečią savaitę jau motoras šiknoje įsijungė ir pradėjau žiūrinėti, ką aš čia aplinkui galiu įdomaus nuveikti ir kaip aš galėčiau išnaudoti tą laiką, kurį turiu dabar. Tai šiame epizode aš tiesiog pasidalinsiu keliomis išvalgomis, kurias aš turiu iš mėnesio praleisto Torre Viejoje. Jeigu atvirai, tai man Torre Vieja šiaip nelabai patiko, tai yra toksai tipinis, murzinokas, ūžiantis, labai sukomercintas kurortinis miestas. Ir be abejonės ramiau yra miesto pakraščiuose, šiaurėje ir pietuose, kur tas kurortiškumas miestelio atsiskleidžia per visai kitą atmosferą. Bet realiai viskas, kas yra centriau, tai yra toksai tipinis laminuotų meniu ir kinietiškų šmutkių pardavėjų burzgalynas. Kitas dalykas, kuris man labai patiko, tai kad Torre Vieja iš tikrųjų yra labai daug rusų ir aš gal net nesiplėsiu šitą temą, bet tiesiog turėkite tai omenyje, jeigu renkatės Torre Vieja kaip savo poilsio vietą ir esate truputėlį jautresni šitai temai. Ir trečias dalykas, kuris mane tikrai labai bagino, tai kad mieste realiai nėra žalių zonų. Betonas, plytelės, asfaltas ir šunų mieste yra daug. Matosi, kad tiek gyventojai mėgsta šunis, tiek žmonės atvyksta čia pailsėti su savo šunimis ir tai labai stipriai jaučiasi per miesto kvapą. Nes šunis neturi kur daryti savo reikalų, kaip tik ten tų pačių plytelių, ant kurių vaikšto žmonės. Ir nepaisant to, kad šiaip tai miesto šaligatvis kars nuo karto plauna savivaldybės su chloru, bet tas kvapas vis tiek gerokai jaučiasi. Bet kas faina Torre Viejoje, tai yra jos pagrindinė promenada, kuri eina palei jūrą beveik per visą miesto ilgį ir ten be abejonės žmonių yra daug ir dieną ir naktį, bet jinai yra tokia tikrai erdvi, plati, tai nesijauti kaip minioje ir gali normaliai pasivaikščioti, nepaisant to, kokiu dienos metu nuspręstum tai padaryti. Be abejonės Torre Vieja kaip kurortinis pajūrio miestas turi ir daug paplūdimių. Aš visų jų čia tikrai neapžvelginėsiu, bet gal tiesiog pasidalinsiu pagrindiniais savo pastebėjimais. Poras smėlio paplūdimių yra ir pačiame Torre Viejos mieste, centre, palei jų minėtą promenadą. Ir tai tikrai yra patogu tiems, kas gyvena centriau arba, pavyzdžiui, yra su vaikais ir neturi laiko arba noro pirmin atgal daug kartų vaikštinėti iš paplūdimio ir atgal. Šituose paplūdimiuose, bent jau iš mano pastebėjimo, tai ir vanduo yra truputėlį šiltesnis, greičiausiai dėl to, kad ten yra tokios kaip įlankėlės ir jos pakankamai seklios, tai jose tiesiog vanduo prišyla greičiau. Visgi šitų miesto paplūdimių minusas man pasirodė tas, kad jie visi turi siaurokus smėlio ruožus ir kadangi jie yra prie pat promenados, tai yra tokie pakankamai murzini ir triukšmingi. Bet vienas paplūdimis, kuris man visai patiko, jisai yra kažkur 10-15 minučių pėstute nuo miesto centro ir vadinasi Los Locos. Tas paplūdimys jau turi platesnį smėlio ruožą. Ir pats smėlis tame paplūdimyje yra ne tas smulkus baltas smėlis, kokį, pavyzdžiui, mes turime prie Baltijos jūros, bet iš tokių daugybės labai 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 smulkių akmenukų, kurie nebado kojų, bet yra pakankamai smulkus, kad jaustųsi malonus prie kūno, bet prie to kūno neliptų, nepaisant to, kad esat šlapęs arba tenais pasitepęs kremais. Žodžiu, kas labai faina, kad ta smėliuka yra labai lengva nusipurtyti. Tai čia man buvo žiauriai didelis pliusas. Šalia to, kad šiaip tas paplūdimys yra truputėlį platesnis už kitus, kurie yra arti centro. Tiem, kas turi vaikų, šitas paplūdimys irgi gali būti patraukus dėl to, kad jame yra pakankamai didelė vaikų žaidimų aikštelė. Aišku, man pasirodė gal truputėlį keista, kad ne visiškai neturi jokio pavėsio, bet apskritai mažai rekreacinių zonų Torre Viejoje turi kokias nors pavėsines, tai aš tiesiog šito net neminiu. Vienas iš šio paplūdimio trūkumų galėtų būti nebent tas, kad jūros dugnas čia yra ne smėlis, o akmuo. Ir nors tas akmuo yra lygus ir nugludintas jūros vandens, bet vis tiek esant bangoms yra pakankamai lengva susižeisti. Ir tiesą sakant, aš pirmą dieną besimaudydama tam paplūdimi irgi sugebėjau koją susižeisti, tada, kai mane pervertė banga. Bet daugiau trūkumų aš tame paplūdimyje nematau, nes jisai yra pakankamai ramus, nepaisant to, kad už 40 metrų galima rasti fainų kavinių. Ir dar vienas paplūdimys, vertas atskiro paminėjimo, yra Lamata paplūdimys. Jisai yra truputėlį toliau nuo centro, su automobiliu, nuo centro man reikėjo iki jo važiuoti apie 15 minučių, bet tai yra tikrai kokybiškas, platus, didelis paplūdimys su daugybe pramogų ir vaikams, ir suaugusiems. Jame galima nuomotis gultus, galima paleisti vaikus į žaidimų aikšteles, galima eiti žaisti tinklinio. Be to, man labai patiko maudyti šitame paplūdimyje, nes dugnas yra smėlio, tai reiškia jokio pavojaus susižeisti, bet to pat jūra irgi yra pakankamai sekli, tai galima tiesiog turkštis vandenyje ir mėgauti saulėtomis dienomis. Pats paplūdimys yra šviesaus smulkaus smėlio, tai čia pliusas tiems, kas mėgsta. Aš iš tikrųjų nelabai mėgstu smulkaus smėlio paplūdimio.
paplūdimis, dėl to, kad aš tą smėlį paskui nešuosiu su savimi visur drabužiuose ir tašiuose namo. Ir be to išlipus iš jūros būnu visa aplipusi smėliu, bet tikrai yra žmonių, kuriems smėlio paplūdimis yra privalumas, tai jeigu jūs esat vieni tokių, šitas paplūdimis jums irgi tikrai labai patiks. Ir šiaip, jeigu man reikėtų rinktis, tai dėl maudynių aš rinkčiausi Lamata paplūdimį, bet jeigu norėčiau visą dieną praleisti tiesiog degindamasi, tai tada eičiau į Los Locos, dėl to, kad ten smėlis nelimpa prie kūno. Keletas bendrų dalykų visiems paplūdimiam, tai yra tai, kad visur yra praustuvai kojoms ir rankoms, bet aš pastebėjau, kad nėra dušų, tai reiškia, kad vis dėlto nuo kūno druskas nusiplauti yra pakankamai sudėtinga, nebent nori lankstytis ten po tais praustuvais skirtais kojoms ir rankoms. Visus paplūdimius savivaldybė tvarko kiekvieną rytą, tai jie surenka šiukšles, išgreblioja mašinomis smėliuką, kad viskas būtų lygu, gražu ir paruošta poilsiautojams. Tai šita dalis tikrai yra faina. Dar vienas momentas yra tas, kad visose paplūdimiuose galima nebrangiai nusipirkti masažus, nes vaikšto žmonės ir juos siūlo. Ir galima masažuotis tiek visą kūną, tiek atskiras zonas, pavyzdžiui, kojas, rankas, pečius, nugarą ir panašiai. Kainos nėra didelės, tiek kiek aš mačiau, tai buvo nuo 5 iki 10 eurų. Gali būti, kad sezono metu kainos būna truputėlį aukštesnės. Šiaip kas iš mano aplinkosios masažus bandė, tai sako, kad verta. Ir galiausiai man kaip keliaujančiai su šunimis, tai buvo aktualu, ar juos galima vestis į paplūdimį. Tai sezono metu šunų į paplūdimį vestis negalima, bet nuo lapkričio iki balandžio su šuneliais galima irgi ateiti, pasivaikščioti ir prie jūros. Šalia Torre Viejos yra du ežerai – žalias ir rožinis. Tai tas rožinis be abejonės turistus ir mane pačią traukia truputėlį labiau, bet faktas yra tas, kad Google Maps'ose jisai yra gerokai labiau rožinis negu realybėje. Tai šiaip vien siekiant patenkinti smalsumą apsilankyti verta, bet kad būtų labai įspūdinga, tai taip nėra. Ežero vanduo rožinis yra dėl jame gyvenančių bakterijų, kurios veisiasi druskingame vandenyje, tai ir pats ežeras yra druskingas, ir pati pakrantė yra labai druskinga. Kai kur matosi, kad tas smėlis yra susimaišę su druska, o kai kur realiai yra grina druska. Ežero spalva labai skiriasi nuo apšvietimo, tai šiaip man gražiausiai jisai atrodė saulei tekant ir saulei leidžiantis, tai jeigu planuosit kokį pasivaikščiojimą, tai mano rekomendacija būtų tokia. Tik turėkit omenyje, kad tose ežerose maudytis yra draudžiama. Ir nepaisant to, kad visur aplink ežerą stovi ženklai, kad negalima lipti tą vandenį, bet vis tiek kiekvieną kartą, kai ten buvau, sutikdavau rusų ir lenkų, kurie įlipę į vandenį darydavosi selfiusą. Aš to nesuprantu. Abu ežerai ir žalias rožinis yra gamtos parko Lamata dalis ir aš dabar šitą video įrašinėjau būtent būdama parke ir lankantis jame galima išbandyti ir porą pažintinių takų. Šiaip tai takai tikrai nėra sudėtingi, yra pakankamai plokšti, danga yra paprasta, tai per 2-3 valandas net ir su vaikais galima lėtų žingsnių viską apeiti, bet kad jie būtų labai įspūdingi, tai irgi nepasakyčiau, nes tas kraštovaizdis yra toks joks. Tai žodžiu, pasimaikščiojimui vieta nebloga, bet jeigu ieškot vaizdingų maršrutų, tai Ispanija tikrai turi geresnių dalykų pasiūlyti. Tik aišku, norint vaizdingesnių maršrutų surasti, reikės išvažiuoti iš Torre Viejos. Ir vienos dienos išvykai aš tikrai rekomenduočiau Elčės kryptį, nes net ir be to, kad pats miestelis yra tikrai labai simpatiškas pasivaikščiojimui, bet aplink Elčią galima rasti visai įdomių taškų. Ir viena tokių vietų yra buvusi užtvanka, kuri dabar yra pavirtusi tiesiog į krioklį. Jos eiti galima standartiniu toku, kuris yra sužymėtas, pažymėtas ir kur atveda visus turistus ant viršutinio dešinio užtvankos krašto, arba galima ateiti prie kairiosios krioklio pusės, prie pat vandens, kuris išniokščia ir nuteka žemyn upeliu. Tai iki ten takas neveda, reikės naviguotis patiems, bet tą padaryti yra visai paprasta. Kai pereisite medinį tiltelį, tikrai rasit, čia bus pirmasis ir bene vienintelis tiltelis tako pradžioje, tai natūraliai
takas veda dešinėn, o jūs tuo metu laikykitės kairės pusės. Ten be jokios abejonės jau nuorodų nebebus, bet jūs tiesiog eikit tiesiai, kol galų gale išgirsit, kad jau kažkur ošia krioklys, eikit ošimo garsu, iki atsidursit prie pat jo. Tako beje nerekomenduoju žmonėms su mažais vaikais, arba su vežimėliais, arba net ir su šunimis, nes danga nėra labai patogi ir vietomis mažom pėdutėm arba kojytėm gali būti net ir šiek tiek pavojinga. Ir būtinai pasimkite vandens, nes pavėsio ten yra labai mažai, eidami praleisite bent porą valandų, tai tikrai bus kašta, net jeigu ir keliausit ne sezono metu. O iš tikrųjų, net jeigu nuspręsite nesileisti prie pat krioklio, o rinktis tą tipinį taką, kuris atveda iki mini apžvalgos aikštelės krioklio viršuje, vis tiek šita užtvanka yra verta aplankyti. Antras objektas šalia Elčės yra Fondo gamtos parkas. Tai yra toks didžiulis įlankų, tvenkinių ir kanalų rezervatė su daugybė ten gyvenančių vandens gyvūnų ir paukščių. Ir iš tikrųjų vasara čia turi būti labai spūdinga, nes tada būna gerokai daugiau pačių paukščių. Aš pati lankiausi lapkričio pabaigoje, kai nemažai rūšių yra išmigravę į pietus, bet vis tiek buvo be galo įdomu vaikščiotis tiek rezervato takais, tiek stebėti ten likusius gyventi paukščius. Ir galiausiai mano mėgstamiausias dalykas atvykus į Elčią yra palmių parkas. Aš per visą šitą mėnesį ten buvau jau 3 kartus, nes ta vieta yra tiesiog magiška. Elčės palmių parkas yra didžiausias palmių sodas visoje Europoje. Jisai pasodintas dar Romos imperijos laikais, toliau kurtas ir vystytas su visais kanalais, viduramžiais ir puoselėtas iki pačių laikų. Parkas yra įtrauktas ir į UNESCO pasaulio paveldo objektų sąrašą, jis užima 144 hektarų plotą ir sudarytas iš 67 palmių sodų ir daugybės įvairiausių augalų rūšių. Vien datulių palmių čia yra apie 45 tūkstančius. Palmių parkas tikrai yra didelis ir spūdingas ir savo atmosferais man kažkiek priminė vieną geriausių pasaulyje zoologijos sodų Prahoje. Žinoma, gyvūnų čia nėra, bet yra nemažai įvairių rūšių paukščių, kurie ten gyvena, poruojasi, pramogauja ir tiesiog čirškia visur aplink, tai sukuria visą tai labai fainą atmosferą. Ir parke yra visokių tvenkinukų, pavėsinių soliukų, tad galima čia ir kavos atsigerti ir atsinešti priešpiečių ir tiesiog maloniai praleisti popietę. Parkas yra 2 zonų, viena zona yra nemokama ir kita yra mokama. Tai mokamoj zonoj tikrai verta apsilankyti su vaikais, nes tenais gyvena povai, fazanai, rožiniai flamingai ir visokia kitokia gražus paukščiai. Pats parkas yra žiauriai turtingas visokiais tvenkinukais, pavėsiniam, pastatėliais, soliukais. Galima ten ir kavos atsigerti ir tiesiog atsinešti papriešpečiauti. Jame labai gražiai susilieja daugybė skirtingų kultūrų, kurias yra patyrusi Ispanija per visą savo istoriją. Grįžtant prie Elčės dar, tai jeigu pavargsit ar tiesiog nuspręsite, kad neverta jum eiti kažkokius tai žygius šiandien, tai pati Elčia yra labai gražus miestelis, tikrai daug gražesnis ir švaresnis už Torre Vieja. Čia yra gerokai mažiau ruskių ir daugiau ispanų ir europiečių. Dėl to Elčėje yra daug maloniau net ir nieko neveikti, tiesiog vaikščiotis ar kažkur tai sėdėti, gerti kavą, arbatą, šampaną ar pietauti. Tai man atrodo, jūs mano pagrindinę mintį pagavote, ar ne, kad geriausi dalykai, ką veikti Torre Viejoje, iš tikrųjų yra visai ne Torre Viejoje. Ta proga, aš irgi jau leidžiu paskutinę savo dienas Torre Viejoje ir už 3 dienų jau susikrovusi daiktus įdėsiu į kitą miestelį, kuris irgi yra Alicantės regione, irgi yra kurortinis, bet visiškai kitokios atmosferos negu Torre Vieja, tai iš tikrųjų nekantrauju sulaukti ir pasižiūrėti, kaip man seksis gyventi ten. Kalbant apie tolimesnius kelionės planus, tai aš esu nusprendusi mažiausiai iki vasario 16 dienos dar būti ir keliauti Ispanijoje. Planuoju patyrinėti Ispanijos pietus, o nuo vasario vidurio žiūrėsiu, ką vyksiu toliau. Greičiausiai aš išvyksiu iš Ispanijos į kitą šalį, bet kol nesu nieko rezervavusi, tol nenoriu nieko prisižadėti. O be to, ko mane išmokė šitas nuotykis, kad greičiausiai apskritai yra neverta pernelyg daug prisiplanuoti dalykų į priekį, nes kartais tiesiog ima ir viskas sugrūna per vieną akimirksnį.